Pirmiausia, sveikinimui su pergalę sukūrėt iš tikrųjų šventę ne tik Algiui Jankauskui, bet ir savo, ir savo komandai, ir fanams. Kokios mintys apie tai? Na, aišku, visų pirma, norėtųsi pasveikinti miestą, futbolo bendruomenę, fanus, kurie tikrai šiandien gausiai atėjo į šios rungtynės, į Algio palydėtuvės. Ir žinoma, aplodismentai yra komandai, kuri pilnai nuo pradžių iki galo įvykdė planą rungtynių ir aišku, laikėsi žaidybinės drausmės. Ir, sakykim taip, labai ypač gale antro kėlinio, jo, jau Žalgiris visiškai perėmė iniciatyvą ir mums reikėjo maks pastangų tam, kad nepraleisti įvarčių. Tai ką vaikinai, su kuo ir sutvarkė ir pelnė tris įvarčius, nei vieno nepraleido, taip kad šitoje vietoje bravo vaikinai, bravo komanda. Šiandien Šiauliai švenčia. Nebuvo baimės prieš rungtynes šiek tiek, kad visas tas ažiotažas, visa ta emocija šiek tiek gali išmušti komandą iš vėžių ir dar juolab čempionas atvažiuoja? Žinot, jeigu tu turi baimę, tai turbūt nevelta buvo net pradėti užsiminėti futbolo ar dar kažkas čia, jokios baimės nebuvo. Mes ramiai turėjom daug laiko, pakankamai savaitę ruošėmės, padarėm jų analizę ir ko pasekoje pelnėm, manyčiau, šiandien pelnytą pergalę ir puikiai išlydėjom Algį. Kiek jums pačiam asmeniškai reiškia ši pergalė prieš Vilniaus Žalgirį, kaip žinia, komanda taip pat jūs širdyje esanti, kiek jums pačiam svarbu buvo šiandien laimėti? Žinot, man kiekviena pergalė yra svarbi, ar jinai yra prieš Jonavą, ar prieš Sūduvą, ar prieš Žalgirį. Mes tikrai, aš nesureikšminu to ir aš labai džiaugiuosi komandos žaidimu, džiaugiuosi pergalę, džiaugiuosi trimim už tais įvarčiais ir džiaugiuosi tai, kad mes nepraleidom šiandien prie Žalgirį. Dar liko vienerios rungtynės, jau yra noras šiek tiek polisių ir atostogoms, ar kol kas koncentracija tik besitęsiančiam sezonui? Žino, dabar iš vis nesinori polisio. Dabar norisi, kad būtų kuo daugiau ir daugiau rungtynių.